tėvynę, žiemužės baltų šydų, ir sodai zikegužį, snaigių žiedais pražydo. Baltas, baltas sniego takas, žemė kaupė paslaptis, senas miškas tyliai juošia, stebuklinga ši naktis.
pirma kliūtis įveikta. O ar jūs pasiruošę antrajai? Taip, mes pasiruošę. Tad pažiūrėkime į žvaigždę. Thank you.
Štai ir nukeliavome pusę kliūčių. Ar vis dar norite vaikai pamatyti Kalėdų senelį? Taip, labai! Gerai, pažiūrėkime vaikai, ką šį kartą jums parengs žvaigždė. Thank you.
vieną muzikinę žvaigždę. Pažiūrėkime, gal žvaigždė mums rodys.
Bet kaip šventė be eglutės? Kaip? Reikia ją įžiebti ir tada galėsime kalėdų senelį pakviesti. O tai ką mums reikia padaryti, kad galėtume kalėdų senelį pamatyti? Aš turiu idėją. Pasikvieskime šitos vaikus visus talentus. Aš manau, jie tikrai mums padės, taip? Ir eglutė? Ir eglutė mums galės įžiebti. Jie mums tikrai padės. Na, o dabar aš kviečiu visus vaikus, vaikai. Ateikite arčiau, ateikite arčiau. Drąsiau. Ar galėtumėt mums padėti šią eglutę įžiebti? Vaikai, nesidrovėkite. Prašau. Thank you.
nepavės jūs vaikai. O kokie žaisliukai. Senelė, aš žinau, kad atkeliavai net iš Lietuvos. O, ilgas kelias. Bet ar tu girdėjai apie mūsų talentingus vaikučius? Taip, taip. Mano skelbė man perdavė žinę. Jie sakė, kad niekados nebuvo girdėję tokios gražios muzikinės paskos. Todėl aš ir atėjau iš toli iš Lietuvos, kad apdovanoti tuos gražius talentus. O aš galėčiau jums padėti? Žinoma. Tad pirmiausia, padovanokime mūsų talentus. Damien Ho! Hello?